čia, žinok, užgriuvė jums vėl. Šnipiškėse, Rasų gatvėje, Šilo gatvėje, Kojelavičiaus gatvėje, kitose Vilniaus vietose visi tie objektai, kariniai bunkeriai, požemiai statyti panašiai buvo prieš 80-90 metų. O kas juos statė ir kodėl? 20 metais visą rytų Lietuvą, kaip ir Vilnių, okupavo Lenkiją, o Vilnius buvo, kadangi strategiškai neapsaugotas miestas, tai Lenkų okupacinė valdžia jis ir statė. Tai Lenkija bijojo, kad Vilnių užims lietuviai? Tiesą sakant, Lenkija baiminusi labiau ne Lietuvos, bet rytų kaimynų, tai yra Sovietų Rusijos puolimo. Ir generalinis štabas būtent nutarė įtvirtinti Vilnių ir buvo pradėtas statyti tas gynybinis žiedas, josintis Vilnių. O kiek metų trukus statybos? Iki pat Lenkijos okupacijos pabaigos, tai yra iki 39 metų. Įdomiausiai, kad Lenkija tų statybų taip ir nebaigė, nes 39 metais Sovietai okupavo Vilnių ir to gynybinio žiedo to nepanaudojo. Dabar tie pastatai ir požemiai apleisti. Žodžiu, šitoj vietoj yra. Man taip atrodo, kad tai yra įėjimas, atsarginis įėjimas į stebėjimo pokštą, kuris yra kalno viršui. Iš to, ką iš to stebėjimo pokšto turėjo matytis visa faktiškai ta pusė. Ir man rodos, aš nepaiminu istorijos tiksliai, kokie ten buvo įtvirtimai toliau, bet man rodos, iš tos pusės buvo tikėjamasi prieš. Todėl ten irgi toliau yra bunkeriai, bet čia vienas toks yra iš pagrindinių šitų vietų stebėjimo postas ir nežinau, mėginsim dabar pakliūti pro šitą įėjimą ir mėginsim pakliūti tą stebėjimo postą, kuris yra ant kalno. Ar gerai? Gerai, lengva. Judam. O, viešpatė. Prožektorių paduokit? Ai, pas mane. Turi? Nežinau, ne, padavęs aš. Paduokit prožektorių kažką. Duokit kas kokį paprastą. Palauk, aš turiu mažiuką, gal aš duotu mažiuką. Jums nereikės susitinti šis pažiūrės. Pasuk, susidėk. Tik jis labai silpnas. Na, čia biškiai aukštesnės jau patalpa. Nežinau, kas čia buvo. O čia žiūrėk, čia patalpos dar. Nėra klytas kokios, nežinau. Čia gusuliukai kokie buvo, gali būti, nežinau. Jo. Čia kitas įėjimas. Ten yra. Čia vat yra praėjimas, bet jis yra užgriauti. O dabar į tą bokštelį, tai kurią pusę? Man atrodo, kad turėtų būti čia, po kairę, bet čia yra viskas. Į viršų, ne? Jo, tuo palaukite, kad pradėsim ten. Kur kiti? Dar lygiai. Čia užgriuvę toj pusė. O čia? Užblokuotas praėjimas, nežinau. Čia durys kažkokios. Ten laiptelį yra. Kurio pusė? Ana pusė, ne? Bet į apačią. Į apačią gerai, einu, pažiūrėsim. Bet čia turėtų būti viršų, jeigu į bokštelį. Ne, gal ten vėliau pakilimas kažkoks bus. Kur tie kiti?
Kur jūs? Šventai, kur jūs? Kodėl? Palaukit, nepabėgkit, palaukiam jų. Tai žinot, daros baisus, čia ką tik praėjom, kaulos nuridėjo. Kažkoks. Gerai. Kaip faina. Čia jau į viršų eina, čia ko gero į tą bokštelį, ne? Ja. Nu, replioki, davai. Ar pralysi įdomu? Nelabai pralysi ten likti. Bet ten į bokštelį eina kelias, ar kur? Į bokštelį turėtų vis laiptai. Bet tai nepralysi ten. Tai gal tada grįžtam? Palauk, davai, niekaip nepamėginsi pralysi. Ne, tenais užgriuvę viskas. Žiūrėk, gal duokit kamerą. Tai gal grįžtam atgal, jeigu užgriuvę, pafilmuosim iš kitos pusės. Duokit kamerą, pafilmuosim ten. Aha, aš tamsoj tupėsiu, ne? Duosiu šiandien turėjus. Klaustrofobika. Ateik tvarčiau. Tai lyskit jūs, ropkite su jis... Eik vieną žingsnį atgal ir duok žeptuvėlį. Pala. Pala, tai aptikysim tada. Tik tu... Ne... Davai, proba. Duosiu kamerą. O, čia... Kažkur praėjimas, bet... Užgriuvęs. Ir toliau pralyst. Ne, per siaurą. Per siaurą, ne? Ja. Nu, tvarkoju. Ne, tau buvo. Per pečius. Aš pamėginsiu gal vėliau. Parodysiu video, aš galiu pažiūrėti, kaip ten atrodo. Buvo, kaip čia ta... Atrodo įdomi, žinok, iš čia. Kaip grafas Montekristas, ne? Na. Tunelius kasdamasis. Taip. Jo, nufilmavom. Tuoj. Ne, niekas. Gerai. Matom dabar per tą viršų. Ne? Ten išlys? Kamerą. Ten biškai didesnis. Gražina. Nu jo, bet čia tai... Gerai. Čia užgriuvęs tas į bokštelį. Gal to pačiam turėlį čia yra? Nu jo, aš tikrai... Jo, reikia smėginti per viršų. Ateik čia ir šį. Yra esmė tokia, kad praėjimas, kurį mes įkėjome rasti, jisai buvo užgriautas. Tiksliai taip ir nesupratom, kurio priėjimo reikėjo, tačiau mėginsim dasigauti į kitų stebėjimo postų per viršų. Mėginsim ieškoti kelio per kitą pusę. Pasimeta šitas. Nu, pavyzdžiui, filmuoto nesuprasi, ką jau ten rodo. Kaip nors geriau, kad tą dar nufilmuot, kaip ten jau ten geriau. Čia dar žibutės fonė, čia labai romantinis iš šiai. Bet ten daug vietos, kai įlendi, ne? Pasitikėsiu.
Va taip, ant pilvo lįskite, ant pilvo šliaužkite. Ant pilvo geriau? Sargiai, taip. Klys. Gerai. Ant nugaros geriau čia? Ne, ant pilvo geriau. Ai, nugaros jau geriau. Kojas tenkite ant žemės. Pasiten kojas ant žemės. Nenuslys. Neslys. Neslys, žinok, ne šiandien nuslys į apačią. Bet tavo baigiau? Taip. Išėjim. Taip pat, čia yra bokštelio, tas... Čia yra stebėjimo post. Tad apšakvazį. Ai, tai čia va, tas. Ar čia tas pats, kur iš viršaus lipo? O, aš lipo. Sorry. Čia gerai, kad yra turėklai. Tai čia kitas ar ne praėjimas? Nėra. Nėra, ten toliau nieko? Ne. Bet ateikite pasimuot. O, koks buvaras. Dar vienas. Nuodykai. Tai gaisės praėjimų nėra? Nėra. Ne. Pafilmuokit, kad kur Marius? Pafilmavau. Tai čia, patį šitą, tai duokit metas į telefoną. Bet čia dulkės, ne dulkės, kažkokios skraido. Smėlis dulkės. Pedat, tens kitą. Aš įstrausiu savo telefoną. Tai va, padarės. Tai bus sudėtinga pedat, kam tą filmuos patį galvą. Čia va, irgi viskas apversta. Ai, ten viskas. O, bet klausyk, tai ten, kur užgriuvę, būtumėm iš to galo atėję? Gali būt. Čia tas pats reikis užgriuvęs. Visas lipam? Taip. Čia toks trupus smėlis, kad galime pačiam užgriuvę realiai. Užlipti tai sunkiau būt. O, iki trupos. Bet kai šiandien laidas? Nelabai skurdu. Visiok kokus? Nežinau. Ai, jau karvis lipa. Lipi, ne? Lipki lauką, jo. Kiek išnės buvo visiems pasijęs? Nu, neparašė mūsų kelionė, vapšė. Išlipti tai jau geriau nuo nugaros įvyko. Čia šitoj vietoj turėtų būti dar vienas bunkeris. Nes čia gaunas tokias dvi kalbos žodžių. Ir gaunas kaip dauba, kaip slėnis vos. Ir yra vienas bunkeris, kuris yra grinai atgrėžtas į tą slėnį. Ir stebi, aš kiek paminu, man rodo. Ir stebė, ta prasme, yra skirtas grinai šitos vietos slėnio stebėjimu. Aš nežinau, kažkurio tai pusė turėtų būti tas bunkeris, mėginsim suras, bet tiksliai nepaminu, tiksliai tikrai kur. Čia gali būti irgi, aš nežinau tiksliai, bet gali būti kažkai buvo stebėjimo postas. Nes šitoj vietoj ten yra labai atviri laukai. Ir šitas postas mano manimu saugo į užnugarį visų įtvirtinimų. Ten einu šitoliau paškorių ir šitos gatvės. Ir... Nežinau, mėginsim lys, gal čia tiesiog bus paprastas stebėjimo postas, gal tai nieko daug nebus. Bet pamėginsim pamatyti, kas yra tokio viduj. Atsargiai.
Davai, čia gal gyvau. Aš nepasiek. Jau rankas susirinko. Veršai, tu neskubėjai gerai. Aha. Atsargiai. Į dešinę. Jūsų, ne dešinę? Jo. Bet čia į nagilino, ne į viršų. Nu jo. Nu bandom. Kas čia tokia įdomu? Reiks įvaizduoju. Atsargiai čia duobė. Nu, ar pasibaigė mano filmavimą. Teks šliaušt. Šaltis koks eina iš čia, ne? Nu, jo. Kelias šakojasi. Rimtai? Jo. Tai dabar į kurią pusę? Nežinau. Ten liktais į viršų. O čia? Tai pasižiūrėsiu. Reiktų į viršų eiti. O ten lenda, a ne, ten užgriauta. Toj pusė užgriauta? Jo, ta pusė užgriauta. Tai davai į viršų. Gerai. A, čia iškerta lūbos aukštėje. Labai gerai. Nes man tai nelabai patinka. Pafilmuokit tą, kaip išlipa. Gal kažkuris užgrūvęs vėl, ne? Vienu, pažiūrėsim vienas į viršų lypą. Reikia atsiminti, kurie jums žinau, kad paskui nebūtų. Gerai. Dabar padarysim taip. Ten, kur ėjom, gulė akmuo čia. Klausyk, čia yra laiptai, čia į viršų. Aha. Antrodo, reikia į tenai. Dar būtų įdomu, tenais pasižiūrėti, aišku, kas yra. Galiu aš įsijungti telefoną, nulyst, pažiūrėt. Ten irgi laiptai į viršų. Irgi? Taip, pažiūrėsim. Tai, pažiūrėjau. Tai galim tada prasiskirti? Ne, nesiskiriam. Einam kartu, tik aš galvoju. Nu, šitie arčiau laiptai, tai galim iš pradžių tuos tolesnius nuai pažiūrėti. Ar šituos žiūrėjau? Ten ir šviesa jau matosi, tai... Turbūt į dešinę. Galim į tuos tolesnius, o tada pažiūrėjau, grįšim per ten, jeigu gerai. Ką. Aha. Krėlis. Sąjungi dovė. Oho. O. Ten čia nieko. Rimtai? Jo. Gal tą pusę dar nuėjau. Galim nuėjau dar į tą pusę pažiūrėti, kas ten yra. Mes čia kambariukimą įsikiu.
Tai vat apšėlį šiandien turėjom, ne? Tai pabandom dar aną pusę. Pabandom aną. Nu, ten irgi laiptai, ten iš karto. Bet įdomu. Ten šaudimo anga, man atrodo. Atsakai, laipti labai. Ai, čia šaudimo bokštelis gal. Jo. Sergiško, ką čia? O, dieve, kaip aukštai. Šaudimo anga. A jo, va, čia apie tos namus kalbėjo. Čia kadras bliavo vaizdas. Tai išėjimas, išėjimas tenai. Judam? Judam. O čia turėti, jau. Net nemačiau. Sveiksta. Mes dabar Šilo gatvėje, tai nusprendėme užmest akį į amunicijos sandėlius. Nu tai einam. Tas euro į ventiliacijos angą galim pralyst pro ją. Man atrodo, per kitą galą išlysim. Galim praeiti, na, yra tu eina. Galim. Eina. Kličiukas.
Jis labai siaura, aš čia kaip suprantu orui, kad vėdintųsi patalpos. Nu, čia vat per tą galą išlendė. O čia patys sandėliukai. Tapus antras išėjimas. Čia bus užrakinta turba. Uždaryta, ne? Čia reikia grįžti per aną pusę kaip atėjom. Grįžtum. Gerai, moto padaryti. Ten rodas toliau yra patalpus dviejų aukštų, irgi taip pat sandėliai. Na, tai galai mes pasižiūrėjom. Jo, čia vaikyri. Čia laiptai į viršų yra. Keliais kambariais daugiau, bet... Lipame antrą aukštą. Ir prisimtis pažiūrėtis langus, kad nebūtų. Jas. Kažkoks kvapas neaiškus, ne? Tai čia antram aukšte yra tokios pačios patalpos, kaip yra pačioj kartojas išdėstymas. Čia dar kubais. Girdi savo, ne?
viską gerą. Taip gaila, kad turizmo reikalam neišnaudoja tokių gerų patalpų. Taip. Jo, bet esmė tame, kad dauguma žmonių net nežino, kad yra tokie pastatai ir kokie jau buvo pastatys anksčiau. Greičiausiai, kad taip. Na. Tai ką galim? Jau, jau. Ha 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 ha!